iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi laida Skonio iššūkis, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį. Ir tęsėme savo tradiciją, kurią pradėjome sausio su žydų virtuve. Tai vasarį pas mus svečiuojasi karaimų virtuvė laidoje. Ir jos atstovė šiandien Ingrida Špakovskaja, verslininkė ir maisto technologė. Sveiki, Ingrida. Labą dieną. Ingrida, jūs esate karaime, grina karaime, galima taip sakyti? Taip. Šiaip karaimai yra tie, kurie gimė karaimais. O kad gimt karaimų, tai turi būti abu tėvai karaimai. Čia tokia taisyklė pas jūs yra, taip, kaip ir tradicija. Taip. Ir taip atsitiktinai, bet mano abi dukros irgi abi karaimės. Supratau. Čia su Ingrida mes jau kokį 40 minučių, gal apie valandą iki laidos bendravome ir subendravome. Ir aš Ingridai bandžiau paskaityti tokią dainą į lėraštį. Jis sakė, kad nuvalkota, bet vis tiek turiu paskaityti. Saugo karaimai, Trakų miestas launa, pilyje karalių, krupniką ragauna. Broliškai gyvena, srebė sriubą riebė, kol dar netaušęs, kybinėlį griebė, abi ilgosios. Tai ar teisinga šitas eilėraštis daina, Ingrida? Taip. Jūs valgot riebiai mėsą, geriat krupniką, tai išsaugot iki šiol? Taip, matot, kad labai karinga tauta ir reikėdavo žmonėm būti pasisotinę, kad stipriem būti. Ir dauguma karaimų patiekalų yra tikrai riebus ir sotus. Mm-hmm. O tiesa, kad yra, čia irgi yra daug, tiesa ar mitas jūs pasakysit, tai yra dažniausiai tešla ir mėsa. Labai daug karaimų patiekalų yra būtent mėsos ir tešlos deriniai. Mm-hmm. Tai aišku, visiems žinomi kubinai, kubetė, koldūnai, čeburėkai pas mus vadinami čirčir. Mm-hmm. Ir dabar mes iškart pasakysim, nes aš sakiau kibinai, tai ar kibinai, o Ingrida sako, dar kartelį pakartokit, nes man kibinai. Nes iš tikrųjų taip ir turėtų būti, taip, per tą garsą, kaip mes ir kalbėjome. Taip, numatot, karaimų kalba, jinai yra pati kietesnė, o lietuvių kalba yra daininga ir skambesnė. Ir lietuvių kalboje nėra tų kietųjų balsių. Mhm. Tai žodžiu, turėkite meni, kad čia tikriausiai nėra klaida, jeigu kai kurie žmonės sako kietai, nes iš tikrųjų tai yra arčiau tos tikrosios versijos, kaip turėtų būti. O dabar pakalbam apie kibinus. Jau visiems klausytojams atskleisim to pačiu. Modernus laikai įveda visokių naujų tradicijų. Taip, nes kaip mes sakėm, jūs tikriau slakėtės, aš irgi nežinau, kad kas iš tikrųjų yra tikras kibinas, koks jis yra? Tai yra pyragėlis su žalios mėsos įdaru, kepamos orkaitėje. O mėsa yra? Aviena arba jautina, karaimai pagal religiją, kitos mėsos valgyti negali. Tai va, tai reiškia visi kibinai su kiauliena, grybais, daržovėmis, kuo dar gali būti, šokoladu, sakėte. Tai čia jau nebėra tikrieje. Ne. Ne, ir pas mus kibinai yra su silke, bet čia yra gedulo. Gedulo kepami pyragėliai su silke. O silke deda paprastai vidu ar tą mūsų paprastą silke, bet priedo ten dedama dar ryžių, žalumos. Bet čia ne kasdienis patiekalas, o tik gedulo. Šito ir mane sakėte, tai nustebinote. O jūs pati pastebite, kad karaimų virtuvė keičiasi ar na, vis tiek išsaugo savo tradicijas? Jis išsaugo, bet labai daug patiekalų yra užsimiršta, kadangi kažkada patiekalai nebūdavo užrašomi, o perduodami iš lūpų į lūpas ir dėl to daug dingo patiekalų. Mm. Aišku, kažkiek patiekalų pakeičia, vienus patiekalus pakeičia kiti patiekalai, kadangi žmonės, kadangi anksčiau gyveno Kryme, visai kitos klimato sąlygos, o šiaip žmonės ne tik karaimai, visi prisitaikom prie tų sąlygų, prie kokiomis gyvename. Ir kaip sako, sveikiausia valgyti tai, kas auga 100 kilometrų atstumu, nu biški didesnį atstumą galim paimti negu 100, bet gal dėl to, kad Trakų karaimai turi dar daug patiekalų su bulviniu. Taip. Ir nežinau, ar mūsų proprotėviai, gyvendami žymiai šiltesnių klimatų, ar tikrai turėjo daug bulvinių patiekalų.
ar perėmė atvykę į Lietuvą, tai prisitaikė? Mes nežinom, ar tai, sakykime, nuo 14 amžiaus tie patiekalai, ar tai buvo žymiai anksčiau, jie buvo virtuvėje namuose naudojami, negalim pasakyti. Ir kaip sakėt, iš tokių patiekalų yra panašus į cepelinus, kaip jie vadinasi, aš jau net bijau tarti, nes tas kietas, ir visi kiti garsai, iš tikrųjų yra iššūkis man. Pas mus yra patiekalas kopta. Kopta. Sakyčiau, panašus į cepelinus, kadangi irgi tarkiai, mėsa supjaustama kubeliais, sumaišoma su tais tarkiais ir padaromi kukuliai, kurie verdami sriuboj, tirštoj pupelių sriuboj, ne tik pupelių, bet taip jie buvo gausu, iš tikrųjų. Ir verdama tikrai gan ilgai, nes apie 1,5 valandos, paskui dar įstatoma į pečių ir dar turi užkepti. O užkepa viršų tešla. Ne tešla, čia bet tešlos. Pati sriuba tiesiog užkepa. Ir čia pirmas ir antras patiekalas kartu valgomas. Vat sriuba su tais kokuliais, tai pirmas ir antras kartu. O vedarai? Karaimiški vedarai? Va, tai teisingai, lietuviški vedarai, o karaimiški kaima. Bet irgi žarnas įmamos veršiuko. Bet į tarkius reikia įdėti jau čia stambiau pjaustytas, ne taip smulkiai, bet stambiau pjaustytas kubelis riebios avienos arba jautienos ir kepama orkaitėj, o valgoma ne su spirgučiais, o su grietine, raugintais kopūstais. Ingrida, atskleiskim visiems, kuo išsiskiria karaimų kultūra, karaimų virtuvėm per maistą? Svetingumu. Faktas, jau galite papasakoti tą savo legendą ir istoriją. Aš pasakysiu, kaip tai pasireiškia praktikoje šiandien studijoje. Kaip su tais karaimais buvo? Kaip jie priešus pavergė? Nu, ką viena iš legendų byloja apie gyvenančius karaimus Džiuftkalė tvirtovėje. Kai karaimai buvo apsupti priešo ir žinojo, karaimai žinojo, kad neišvengiama pražutis, tai nusprendė pavergti priešą kitaip. Ir šeimininkės priruošė maisto, senolė atidarė vartus, pasikvietė nuvargusį ir šalkusį priešą į vidų, pasitiko su duona druska ir patiekalais mūsų virtuvės. Priešas prisisotinės suprato, kad šitos tautos pult negali ir atsitraukė. Tai aš vat klausytojams galiu užduoti, kad Ingrida į mūsų studiją atvyko su dėžė kibinų, su kibete, su kitais piragais ir vėlgi pavergė mus visus, kaip toj legendoj savo priešus pavergė karaimų gentis. Kokią reikšmę maistas turi jūsų gyvenime, Ingrida? Gan didelė. Nu, kaip sako, meilė į širdį ateina per skrandį. Jūs to tikite? Jo. Kaip maisto technologija? Jo. O turit savo šeimoje kažkokių mėgstamų patiekalų, kur, na, iš tikrųjų gaminat, nes patiekalų yra daug pas jūs ir tradicijų. Bet aš gaminu daug. Tikrai daug gaminu ir stengiamės, ne tik aš, man atrodo, kad gal daug tokių šeimininkių, kad jeigu patiekalas dažnai namuose kartojasi, tai jis jau pasidaro nebeskanus. Ieškote naujų. Taip, tai gaminam kasdien. Aš nežinau, ką reiškia namuose, nėr pietų ar nėr vakarienės. Ir kasdien tikrai kabinų nevalgome. Čia irgi kažkada šventadienio patiekalas buvo, o dabar jisai tapo gan kasdieniškesnis. Vos ne gatvės maistas, iš tikrųjų, nes tu gali visur nusipirkti, prekybos centre tu gali jį nusipirkti. Ir kartais tas vardas ir pavadinimas nuvalkiojamas. Nes reiktų gerbti irgi ne tik savo, bet ir kaimynų kultūras. Ir kartais nelabai gražiai su to elgiamasi. Apie liūdną nekalbėsim. Nes jūsų iš tikrųjų nuotaikos to užtaisų, tai tikrai apie liūdnus dalykus gal nekalbėkim, bet iš esmės yra tai, kad tos tradicijos yra pakeičiamos tikriausiai taip ir žmonės galvoja, kad taip ir turi būti, tai kalbėjome, ar kibinai su šokoladu. Nu taip, jie neturėtų būti, nes pas mus kepami, bandelės yra kepamas su varške, jos gali būti saliuose, su cinamonu, su labai skirtingais įdarais, bet tai yra bandelės ir taip kaip mes
koldūnų nevadinam bet kokį patiekalą. Mm-hmm. Kiekvienas patiekalas nusako, mes pagal pavadinimą suprantam, kaip jis, kas čia yra tokio. Taip. Ir kaip jis valgomas ir nu, kiekvienas, kaip sakau, žodis turi atitikti tikrovę. O ne ta tikrovė turi užgniaužti praeitį. O jums svarbi ta praeitis ir tradicijos? Nes jūs labai šiuolaikiškai pati moteris esate. Nu, tai aišku svarbi, bet matot, mes tai turim kiekvienas gimsta ir atsineša kažką savo. Mm. Ir kada gyveni tu toj atmosferoj, kur niekas tau nesako, kad būtinai taip ir ne kitaip. Bet kada tu tame augi ir tai yra viskas normalu ir močiutės gaminti makaronai, man jų nieks neatstos, nes jie yra kitokie, tikrai netokie, kaip yra parduotuviai, ir patiekalai gaminti iš tokių ingredientų, kaip gamino močiutės, mums yra skaniausi. O kaip pat jūs perėmė tas tradicijas, kaip vyksta šeimose, jeigu yra kažkas gamina, tarkim, močiutė gamina kibinus, taip, tai anūkai sukiosi šalia ir mokosi, ar jūs paskui užaugę išmokstate, kaip vyksta ne, tas procesas? Ne, ir aš manau, kad tai geriausia persiduoda ne paskui, o kada tu nuo vaikystės tame augi. Tėvai dirba, o vaikai labai daug laiko praleidžia su močiutėm. Ir, vat, pavyzdžiui, daryta višta viena mano močiutėj darydavo su makaronais, o kitai darydavo su bulka. Ir toks draugas neseniai atėjo, sako, Ingrida, tu negali pasakyti, kaip su bulka įdaryti vištą, o aš, nu, įdara. Padaryti. O aš jam sakau, mano močiutė darydavo taip ir taip. Mm-hmm. Bet viena močiutė su makaronais įdarydavo, o kita su bulka. O jis sako, ne, mano močiutė darydavo su bulka, bet aš nežinau kaip. O paskui sako, nu, žinai, man gavosi lygiai tokia, kaip tu pasakė, lygiai tokia, kaip kažkada gamindavo močiutė. Nes mato, dėl to skaniausias maistas mums yra močiučių gamintas. Taip. Močiutės daugiau kantrybės turi su vaikais ir jam aiškinti ir pasakot, ir daugiau laiko matyti turi, nes tėvai bėga, šiandien darbas, vaikai, namų ruoša, o močiutės jau tos kantrybės per metus pasisėmė. Aš matau, kaip mano mama irgi užsiima su mano dukrom, tai dabar jos didelės dukros, o kaip jos buvo mažas, tiek kantrybės kaip mano mama turėdavo, tai mums toliai kito, nu kada nors ir mes gal pasisemsim kantrybės. O lietuviška virtuvė yra ant jūsų stalo? Taip. Šaltibarščiai, pavyzdžiui. Taip, tikrai yra. Tai aišku, mesgi gyvenam, žinot, nu, per tiek amžių, tai čia yra normalu, jeigu žmonės gamina visus patiekalus, kurie yra šalia. Ir mano vaikai užaugę Lietuvoje, jiems negali būti Lietuvos krašto ar virtuvė, ar žmonės svetimi. Kai savo tėvinė yra tavo ten, kur tu gimėjai ir kur tu gyveni. Ir tikiuosi, kad mano anūko ateityje irgi tėvynė bus čia. O, kaip gražiai, bet jūsų bendruomenė yra stipri. Neveltų tiek šimtmečių, nuo kada Vytautas jūs atsivežė, taip jūs tvirtai čia ir laikotės. Aišku, skaičiau, kad ten buvo visokių niuansų, ir sovietinė priespauda buvo, ir jūs buvo dalis jūsų išvažiavo, paskui grįžo. Tai daug istorijos eigoje įvyko dalykų, bet na, vat... Bet tas ryšys niekad negali būti vienpusis. Reiškias, Lietuvos gyventojai taip priėmė karaimus kaip savus ir dėl to tas yra ryšys, nes vienpusis negali būti. Arba jūs sugebėjote mus papirkti savo maistu ir mes tada jūs tiesiog priėmėme kaip savo. O kaip, Ingrida, jūs pati žiūrite lietuvišką virtuvę, nes irgi visų savo pašnekovų klausiu to, nes mes na tokie blaškomės, mes tarsi nežinome, kas yra ta mūsų virtuvė, sprendžiame dabar, pavyzdžiui, cepelinai lietuviški ar nelietuviški? Bet cepelinai, žinau, nu, bet gal nebūtent cepelinai, gal kitai vadinasi, bet pas baltarusius irgi yra, ir bulviniai blinai yra tik ten kitaip vadinasi. Tai aš sakyčiau, čia šito krašto patiekalai, ir ta Baltarusija, kiek čia 40 minučių iki jų. Ir Lenkijos, va, tas kraštas, kuris arčiausiai Lietuvos yra, pas jos irgi daug labai bulvinių patiekalų. Žmonėm reikėjo išgyventi, ir tas, kas augo daržovės, kurios augo tam krašte, ir buvo patiekalai gaminami iš tų produktų. Klausytojams, kurie tik dabar prisijungė, priminsiu, kad šiandien kalbame apie karaimų virtuvę su Ingrida Špakovskoje, verslininkė ir maisto technologija. Už tai gali mums viską labai detaliai papasakoti tiek apie karaimų virtuvę, kurią atstovėjo, tiek apskritai apie gaminimą. O Ingrida, kibinai keičiasi?
kaip tokie, nes mes jumis kalbėjome, kad jūs ir sovietiniais laikais tuos darėt kibinus ir darėt, na, maitinimo įstaigose darėt. Keičiasi kažkas, ar viskas yra išsaugoma taip pat, kaip buvo, tarkim, tešlos padarymas? Mūsų šeimoje išsaugoma taip pat ir mano, mūsų įmonė irgi. Mm. Šiaip apie kibinus šnekant, tai... Kodėl jų trako, tokia forma yra, pavyzdžiui? Jūs aiškintės kada nors? Pusmenulio forma. Taip. Nu, tai viskas yra susiję arba su saulė, arba su menuliu. Apie kaibinus šnekant, tai trakų karaimai darydavo kaibinus iš mielinės tešlos. Mhm. Krymo karaimai darydavo iš riebios tešlos. Mhm. Į namuose kepdavom iš mielinės tešlos, įmonėje kepame... Iš riebios tešlos. Mhm. Nes mielinė tešla, jeigu jinai peraugo, nu tai jau nelabai. O jeigu jinai dar neiškylo, irgi nelabai, nu kaip kiekvienas produktas turi kaip ir termišką savo apdorojimą, tam tikrą laiką būt apdorotas, tai lygiai taip pat gamybos procese jam reikia laiko subręsti. Ir dėl to įmonėje dirbame su riebė tešla. O kaip valgyti kibiną? Sultinys yra būtinas, ar čia yra marketingo triukas, kad tiesiog na, žmonės pirktų ir sultinį, ir kibiną? Marketingo triukas tikrai sutinku. Ir tai po truputį prieš kokių 15 gal metų buvo taip pasiūlyta, kad parduot ne tik kibinus, o... Va taip va, gimsta tradicijos. Na ir dabar jau kaip norma gaunasi, matot, kaip sako, bet namuose, pavyzdžiui, kubinus valgydavom ir per pietus, ir galima buvo sriubą valgyti ir kartu kubiną, galima vėliau, galima kaip vakarieniai pateikti, taip kad čia arba seniai užmiršta seną, arba naujai atrasta. O kas dar, pavyzdžiui, jeigu reiktų sudaryti trejetuką pagrindinių patiekalų arba penketuką? Karaimų virtuvės. Tai spėjau, kibinas būtų pirmoje vietoje, taip, nes pagal savo populiarumą jau įsigalėjęs. Taip, bet gal tą 3 ar 5, tai per mažai. Mes nelabai sutirpsim, nežinau, tada reiktų gal grupuoti. Geriau, antras pagal savo svarbą. Kibete piragas? Ne, kibete tai... Vestuvių piragas. Ne, karaimų nacionalinis patiekalas šventadienio, kuris gaminamas buvo vienas didelis visai šeimai. Ir... Paleipinutė tešla viršui supjaustoma, suvalgoma su sultiniu, o visa kita valgoma kaip antras patiekalas, dalinant visiems šeimos nariam lygiom dalimis. Bet čia negalima, kad iš taupumo taip daroma, bet jau antras patiekalas, kur sakot, kad valgoma kaip pats viena dalis kaip taip, o kita dalis jau valgoma kaip... Ne iš taupumo, šiaip čia nu, skaitosi šventinis, bet toks prabangus patiekalas, kadangi tai tešloj uždarytas Antras patiekalas uždarytas tešloj. Mėsa būdavo sukapojama su kauliuku, nedideliais gabaliukais, bet su kauliuku. Ir be mėsos... Čia jautina ar aviena? Jautina arba aviena. Bet jeigu kibinai gali būti tik su mėsa, jautina arba aviena, tai kibetė gali būti su skirtingais įdarais ir su žuvim, ir su sūriu, ir su grybais. Ir saldžios gali būti, vat įmonėje gaminame 13 rūšių kibetė, bet kadangi šeimos ne visada būna dabar didelės ir gausios, ir pagal skirtingus norus, vieni pageidauja mėsos, kiti žuvies patiekalų vienu laiku. Tai kaip tai jūs dabar įmonėje kepame porciją skirtą vienam asmeniui ir mėsą jau dedam be kauliuko. Ne tą didelį piragą, o šiaip didelis yra, taip, ir be mėsos, ten, sakykim, vištieną, nežinau, bet aš kiek prisimenu nuo vaikystės ir kaip suprantu, mano ne tik močiutės, o tai buvo perdodamas receptas iš kartos į kartą, ir vat vištiena visada būdavo su ryžiais. Bet, nu, aš noriu sakyti, kad kaip, nu, ne visų ingredientų ir ne visi tinka, juos irgi derinti reiktų atitinkamai. Bet jūs derinate tradiciškai, ką esate perėmę? Taip. Ar improvizuojate kartais? Ne. Tradiciškai, ką prisimenam iš namų, o ko neprisimenam, jeigu kažko trūksta, reiškia, ieškom literatūros. Nu, nes ne visada ta improvizacija gali atitikti tikrovę.
Čia mes prieš laiką diskutavom, galima ar negalime kalbėti, bet nusprendėme, kad galima, nes tai yra svarbi jūsų kultūros dalis. Krupnikas. Kaip yra su krupniku? Čia yra priedas prie patiekalų. Nes karaimai virtuvėje naudoja daug prieskoninių žolelių. O šiaip prie patiekalų daugiausia naudojami prieskoniai, pipirai, druska. O bet kokį maistą mes mėgstame pagardinti kitais prieskoniais. Ir krupnikas čia yra alkoholinis gėrimas, kuris tinka ir prie saldžių, ir prie karštų, ir prie mėsos. Taip, čia aš kaip pradau, kad tinka prie kibinų krupnikas, pavyzdžiui, tikriausiai nieks nepagalvotų. Ir prie mėsos, prie žuvies patiekalų. O kaip, kokie prieskoniai eina? Čia aš daug gvazdikėliai, muskato, riešutas, rašo įvairios šaknis, bei rytietiški prieskoniai. Taip, pipirai druska tikrai neįeina. Lauro lapo irgi nededam. O ką dedat? Nu va, prieskoninės, nu, žolelės. Dar, o kiekvienos šeimininkės skirtingas būna, ar jūs taip, turit? Čia lygiai taip pat, kaip bulvės gali tris šeimininkės tas pačias bulvės virti, jos gali būti skirtingo skonio. Vis viena, nu, kiekviena šeimininkė turi, viena šeima mėgsta saldesnius patiekalus, kita šeima aštresnius. Nu, vat, o dėl to prieskonio krupnikas, tai pavadinimas yra paimtas iš vietos gyventojų. Lietuvoje yra likeris, o pas mus yra trauktinė. Bet tu, kur paminėjote, nu, vat, kaip tik ir sai, vat, kaip minėjote, bet yra... Aš skaitau karaimų kultūros bendrijos puslapį, tiesiog esu labai gudri šitoje vietoje ir nieko negaliu išsigalvoti. Taip, bet eina ten, pavyzdžiui, muskato riešutas, kuris labai tinka prie vištienos patiekalų. Gvazdikėliai, kardamonas, cinamonas, nu, kiek žinom, cinamonas prie saldžių bet patiekalų. Bet toks visiškai rytietiškas mišinys. Taip, vat jeigu vienas mėgsta aštriai, o jam kvinai nebeaštrus, reiškia, reikia kažko tai pagardinti. Na, bet kaip ir visi produktai, kurių reikia padegustuot tam, kad pridėt skonio, bet kas per daug tai nesveika. Gerai, Ingrida, dabar trumpam turėsime pertraukėlę, per kurią klausytojai išgirs žinias. Mes tuo metu pailsėsime ir netrukus grįšime į eterį, kur vėl toliau kalbėsime apie karaimų virtuvę su Ingrida Špakovskaja. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Na ką, grįžtame į žinių radio eterį, kur laidoje skonio iššūkis, kalbame apie karaimų virtuvę su grina karaime, kaip išsiaiškiname, Ingrida Špakovskaja, verslininkė ir maisto technologė. Ingrida, dabar pažaisim tokį žaidimą. Ingrida sakys padidė, aš sakysiu jums pavadinimą, jūs man sakysite, kas tai yra. Tutmač. Sriuba, šiaip tutmač, iš karaimų kalbos išvertus, yra makaronai. Bet jūs turit makaronus kaip kokie italai? Nes, na... Ne, bet pas italus tai yra vienas iš pagrindinių virtuvės ingredientų. Pas mus nėra tai, bet makaronai plonai labai supjaustomi ir dedami į sriubą. Bet šiaip pas žodis tutmač reiškia makaronus. O bet net pas visus karaimus, man atrodo, kad tutmač tai asocijuojasi iškart su sriuba, tiršta, sriuba su mėsa. Ir makaronais, ar ne? Rytietiškais prieskoniais ir makaronais. Gerai. Jaima? Kiaušinės. Kibinas jau išsiaiškino, bet jūs sakot... Kibin. Kibin. Su kieta į. Šišlik. Tai ar tai yra mūsų šašlikas, ar kažkas kito? Pas karaimus yra šišlik. Nuo žodžio šiš yra iešmas. Be šiaip tai šišlyk tai yra šašlykas, bet pas karaimus dar nuo žodžio šišlime pagaminta. Šišlyk yra nuo žodžio šišlime kepti, taip kad tai kepsnys irgi gali būti šišlyk, arba didelis gabalas mėsos orkaitėje keptas irgi šišlyk. Timbul, taip? Kažkaip panašiai. Taip, karai teisingai ištarėt. Karaimų velykinis paplotėlis.
Valgote tik per Velykas? Pas mus per Velykas visiškai negalima nieko rauginto, o kadangi duona su raugu kepama, tai pas mus per Velykas švenčiama tiesą savaitę. Velykos švenčiamos savaitę. Septynias dienas švenčiamos savaitę. Mėsos galima. Ir pagrinde visi patiekalai būna mėsa, bulvės. Viskas kepta. Prieš tai kepamas timbilas. Ir kadangi nieko negalima išaugo ir miltų, tai gaminama labai daug patiekalų ir tortai, ir kleckeliai tokie kepami, ir apkepai, bet viskas iš timbilo. O kiaušinių turite ar ne, kaip mūsų margučių? Pas mus kiaušiniai kepami, irgi marginami, tik tai ne iš išorės kaip pas jūs, o kepami orkaitai, ir jie mus lūkšta. Patį kiaušinį dedate į orkaitę. Ir kepam, taip. Ir jie mus lūkšta. Jis pasidaro margas, bet natūraliom spalvom numargintas. Kur baltymas lykęs baltas, kur truputį gelsvas, kur tamsi rūdas. Ir kaip juos valgote? Su grenais. Čia jau kaip ir mes valgote. Taip. Taip. Gerai, dabar nežinau kaip sakyti, kijobliuk? Ir taip, kielinlik, čia buvęs tuviniai turėtų būti, taip? Taip, šventinis piragas, šiaip vestuvėm. Jaunojo kijovliuk, kepamas piragas apvalios formos, papuoštas visas rožytėm, bet viskas iš tešlos. Ne plasmasinės rožytės, o iš tešlos. Čia ne tos spalvotos plasmasinės, kuris sakot, kur būna ant mūsų tortų, taip? Ne, šiaip ant tortų, kur yra gaminamas, va ten iš glajus. Ne, čia būtent iš tešlos formuojamos rožytės. Ir puošiamas ir apvalios formas ir per kelišmek, tai per sužadėtuvės, jaunikis su hazanu, tai čia mūsų, kaip pas jūs kunigas, tai pas mus hazanai įneša jaunosios nuometą ant pirago kijovliuk, o kijovliuk turi būti padėtas ant padėklo, ant razinų, ant džiovintų vaisių ir riešutų. Čia simbolizuoja tikriausiai turtingą gyvenimą. Taip, laimingą ir turtingą gyvenimą. Gausiu. Ir, o atsiprašau, o kelinlik, tai čia jaunosios piragas, jis kaip pinutė supinamas ir irgi rožytės iš galų, viskas iš tešlos. Ir jis jau sužadėtuvių metu, kai vyksta sužadėtuvės, tos oficialios, jis yra papjaustomas ir irgi su saldumynais, tai čia riešutais, karaimiška halva, čia irgi toks šventinis. O kas kepa tos piragus pati nuotaka, mamos? Moteris būtinai turi būti ištekėjusios, išsiskyrusios negali kepti piragų. Taip. Nu, tam, kad šeima, taip. Nu, tai papročiai, kad šeima laimingai gyventų. Bet čia piršlienė, bet nu, ne viena, jūs moteris susirenka ir kepa. O vyrai kažką gamina, ar čia yra moterų tradicija ar pareiga gaminti? Šiaip, nežinau. Šišlik, pavyzdžiui, mėsą kepa vyrai, ar ne? Šiais laikais, tai tie, kur patiekalai yra ant ugnies, tai tas mus dažniausiai kepa vyrai. Taip. O šiaip matot, anksčiau tai dėl ko buvo, nes moteris susimdavo šeimos buitimi, ūkiu, o vyrai kariaudavo, paskui šiaip duoną uždirbdavo šeimai, o šeimos buvo gausios ir po 7, ir 8, ir 9, ir daugiau vaikų. Ir šiaip, kiek žinau, tai moteris daugiausiai užsimdavo namų ruošą, nors šiais laikais visi. Dalyjasi jau taip. Šiaip vyrai, karaimų vyrai tikrai gamina ir skaniai gamina. Gerai, ir paskutinis burtažodis tai yra katlama. Aš jau kirčiuoti išmokau iš jūsų. Tai čia sėkminių piragas, kadangi sėkminės yra 7 savaitės po Velykų, tai jis ir atspindi tai. Tai yra 7 sluoksnių, tešlos ir varškės sluoksniuotas derinys. Desertas tikriausiai galima būtų sakyti taip.
Nes jis saldus turėtų būti tas pyragas, ar ne? Taip, bet žinau, kad nesusimaščiau, kadangi tai pas mus jisai saldus kepamas, o Ukrainos, vakarų Ukrainos karaimai jį sūrų kepa. Nors namuose laik būdavo tik saldus kepamas. Šiaip labai skanu. Tai klausytojai galės vėliau tikriausiai į trakus nuvykti paragauti, nes... Ne, kadangi jis yra sėkminio patiekalas, tai jis būtent tik per sėkminės ir kepamas. Bet nebūna kavinės irgi nesate pastebėjusi? Ne. Tai va, žodžiu, tradicijos yra taip saugomas, kad ne viskas dar yra komercializuojama ir perkeliama tai, kad galėtų visi paragauti. O šiaip tai, matot, mes tada apie patiekalus kalbėjom, bet jeigu sugrįžus prie tų mėsos tešlos patiekalų, tai koldūnai, aš nežinau, pas labai daugelį tautų, man atrodo, yra. Taip. Bet pas mus irgi koldūnai yra, bet jie turi būti nedideli. Ir, nu, vat, jūs sakėt labai gerą matą. Ne, čia apie kitus pavasarą. Šiaip koldūnai, nu, kiek čia rodo, kokius 3 centimetrų turi būti. 3, maksimum 3,5, tikrai nedidesni. O sultinys su kolduniukais, tai kolduniukai gaminami... buvo vestuvinio žiedo pagalba. Tai iš tikrųjų, dėdavo vestuvinį žiedą ir išspausdavo. Su vestuvinį žiedu, taip, labai patogiai išspaudžia. Labai praktiškas panaudojimas žiedą, iš tikrųjų. O šiaip tai, kada jau kažkada, vat, jaunimas susirinkdavo kartu, jaunas merginos ir vyresnės moteris, ir jos mokindavo merginas gaminti ten kažkokius patiekalus ir lygiai taip pat tai sakydavo, va, kolduniukus, va, tos mažiukus sultiniai gamindavo ir jau jeigu mergina labai gražiai jos visus sulipdė, tai sakydavo, jau tu gali tekėti. Va, aišku, mes to neprisimenam, bet močiutės pasakojo. Koks irgi paskata iš tikrųjų gražiai daryti kolduniukus. O ir čia juokiamės apie mėsą ir tešlą, kaip su šiuolaikinėmis tendencijom ir madom. Vegetarai. Ką gali vegetarai valgyti iš karaimų virtuvės? Tai yra patiekalų, labai daug daržovių patiekalų, va teisingai gali būti darytas ir baklažanas, ir paprika, ir pomidorai daryti. Gali būti, yra skirtingų troškinių. Vienas iš jų yra imam baildai, tai čia baklažanų, paprikos, pomidorų troškinys su daug žalumos. Dar yra, vat kaip koldūnai, tai virtiniai su varške. Jie saldus turi būti, jie išverdami, o paskui sudedami į išteptą sviestų skardutę ir užkepami orkaitei. Tarp kitkos irgi ir sėkminių patiekalas, bet jis ne tik sėkminėmis, taip namuose dar kepamas yra. Koks jums pačiai mieliausias jūsų karaimų virtuvės patiekalas? Turi tokį favoritą? Arba brangiausias, arba galbūt keliantis daugiausia sentimentų? Matyt, vis dėlto tai patiekalai susijęs su Velykom. Nu, nes tai yra nekasdieniška, tai o Velykos simbolizuoja, kaip tai nebebūtų, tą gamtos atbudimą po žiemos. Nežinau, bet mat, tie patiekalai, tai nesvarbu, kad užima daugiau gal laiko. Bet tikrai valgo tik vieną kartą metuose, kai būna ta savaitė Velykų. Ir daugiau niekada taip, ten... O paskui net jeigu lieka, tu šito nebenori. Pirmiausia, tu esi gal atsivalgęs, o paskui tu šitą negamini, nes tam, nu, kaip yra patiekalų, kurie turi sulaukti savo laiko. Lygiai taip pat, kaip gedulingo patiekalų mes šiaip nedarome, o pas karaimus per gedulą visiškai negalima mėsos. Jūs sakėt, kad net kibinai susilkę būna. Nepamelavau. Nes tas tikrai taip. Taip, ir taip pat su kopūstais pyragėlį kapiami. Šiaip, važiuoju, su kopūstais pyragas namuose gali būti kepamas, bet ten pyragėlį ir ko tai namuose to nedarai, nes tu... Nu, yra patiekalai, kurie yra gedulo. Mes jų nenaudojam kiekvienam dieną. Man iš tikrųjų labai gražu, kad jūs tas tradicijas išsaugot, nes, pavyzdžiui, kodėl kartais mūsų šventės praranda tą reikšmę, nes kūčiukus gali jau lapkritį nusipirkti parduotuvėje ir nebelauki tų ten kūčių, kai mama iškeps. Taip, bet prieš kūčias jų labai noris ir jie labai strolis skanus, bet dabar jeigu tie kūčiukai, tai jau jie jau nebeturi tos strolis ir mes juos praeinam ir žiūrim labai ramiai. Taip, tai taip pat būdo kaip ir balta mišai, nevalgi, gauni kelis kartus per metus arba šiaip per šventes, o daugiau nieko, dabar gali kiekvieną dieną ją valgyti ir vėl ta reikšmė maisto tarsi kažkur nueina į šoną tokio maisto.
Tai man labai gražu, kad jūs iš tikrųjų išsaugojate tas tradicijas, aš dėl to labai džiaugiuosi, kad apskritai, nes na, jūs praturtinat ir mūsų šalį, mūsų virtuvę, mūsų kultūrą, kad išsaugot savo tradicijas ir jos taip organiškai, sakyčiau, įsilieja į mūsų virtuvę. Ir mes, kai sakai, kad atvažiuoja turistai ir sako, ką paragauti, tai būtinai nuvažiuoti į Trakus kibinų, nes tarsi... Nesisavinam, bet visą laiką visiems sakom turistams. Nu, matot, Karaimė tiek metų Lietuvoje, kad tos kultūros, ir jie čia dar yra ir išlykė, tai matyti dėl to, kad tos kultūros nu, turėjo susipinti ir turėjo žmonės rast bendrą kalbą, nes jeigu nesutarė, reiškia, kažkas ieško vietos, kuriam ramu ir gerai kitur. O mes tiek metų čia, reiškia, mums gerai čia. Čia, kaip jūs sakėt, Vytautas mylėjo Karaimus, Karaimai mylėjo Vytautą. Taip, nedėvino. Už tai taip ir susiformavo. Gerai, Ingrida, ačiū jums labai, kad atvykote į skonio iššūkį, kad iš tikrųjų mus apšvietėte apie Karaimų virtuvę. Klausytojams primenu, kad laidoje svečiavosi Ingrida Špakovska, verslininkė, restorano Kiubete, gal teisingai ištariau, Trakuose savininkė, taip pat ir maisto technologija, todėl galėjo mums labai daug dalykų paaiškinti. Na, o laidą su Ingrida, kaip ir kitas laidas, rasite žinių radijo interneto svetainėje, o aš su jums atsisveikinu kitą ketvirtadienio. Viso gero. Ačiū labai, visą. Skonio iššūkis. Laidą rengė virtuvės mitų griovėjai.